83-80, laiko lieka 17 sekundžių, maskviečiai pasistengs pelnyti 3 taškus. Lieka 12 sekundžių. Popovas. Turi kamuolį Volkovas. Volkovas meta, Sabonis nesugeba, nesakau, Sabonis. 3 taškus pelno Volkovas. Paskutinės sekundės, baigėsi antrasis kėlinys. Taigi, pratęsimas po 2 minučių pertraukos, pratęsimas, gerbiami sporto mėgėjai. Sabonis, Volkovas ir suklydo Volkovas, Tomičius pagavo kamuolį, guli ant grindų, stengiasi atiduoti kamuolius ir ne, bus ginčas. Sabonis nusprendžia mesti iš toliau, nėra. Krapikas, dar kartą Krapikas pagauna kamuolį, vėl sugrįžta atgal, nors bet Krapikui prieš tai kirto per ranką Popovas. Pasisakė žalgiriečiai mesti baudas ir Jovaiša nusprendžia kamuolį atiduoti. Labai puikus Sabonio perdavimas. Komičių Kurtinaitis meta iš 3 taškų ir gerbėmiai sporto mėgėjai. 89-83. 89-83. 1 minutė 35 sekundė конца дополнительного времени. 26 sekundės. Minutės pertraukėlės dar paprašo Žalgirio komandos treneris Vladas Garastas. Paskutinės sekundės eiti sirena, taigi su puikia pergalė gerbėmiai sporto mėgėjai. 93-83. Rungtynes laimėjo žalgiriečiai, kurie 3 kartą iš eilės tapo šalies čempionais.